Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas. Labas vakaras, kalėdų stebuklo ir jokio žinio šilumos išsilgė būti maniškiai ir svečiai. Jeigu esate puikiai nusiteikę, tai šį vakarą pažadinu nuostabią pasaką, Varlė karalienė. Puošnys įžiebsinčią eglutę, nuostabius fejerverkus ir kalėdų senelį, kuris labiausiai pradžiugins mūsų mažuosius. Ir tėveliai, maži padaručiai, vaikučiai, aš linkiu, kad jūsų stebuklai įsipildytų, nes su kalėdomis pildosi stebuklai, vieni paaugo, kiti šiek tiek subrendo, bet metai praėjo labai greitai, vėl mes čia Butrimonyse. Linkiu gražios bendrystės, šilto jaukaus vakaro ir nepakartojimo stebuklingo švenčių laukimo. Ačiū labai. Artėja šventos kalėdos, nauji metai. Noriu visiems palinkėti sveikatos, laimės, santarvės kiekvieno iš jūsų šeimose. Na, mažiesiems noriu palinkėti, kad vieno jūsų namus ateitų kalėdų senelis su dovanomis. Gražaus vakaro. Labas rytas, mažoji skruzdėlytė. Kaip miegoji, kaip rytas sutikai. Gerai, aplinkui taip tylu, ramu. Į svečių savo norų einama. O tu savo norų? Tu atėjusi? Ne, savo norų tikrai nebūčiau atėjusi. Pasižiūrėk į save, žalų durencija. Ko atėksi? Pasižiūrėk, ar bijai? Nebijau. Sūneliai, mano mėliausieji. Kol dar nenusienau, norėčiau jūs apvesdinti. Į mane pažvelk. Aš tavo nuotaka, caraiti Valentinai, imk mane į žmonas.
Islandija. Antis kiškyje. Kiškis akmeninėje skrynioje. O skrynia įkelta į aukštą ąžuolą. Kalėdų, visi, kad atsiverstų, būtų geresni. Aš irgi, kai varlė, vat, blogėtė, pelkiai gyvenau, noriu, kad mane pabučiuotų princas ir aš atsiverščiau į gražią princesę. Linkiu visiems sveikatos, laimės, linksmai sulaukti šventų kalėdų. Sveikinam! Kaip atvykęs iš toli, esu Kaščėjus, linkiu gražiems Butrimonims ir jų gyventojams ir mažiausiems vaikams gerų švenčių, stebuklingų švenčių, kad viskas blizgėtų auksu, sveikatos jums visiems. Danielius Net, Pietų Lietuvos aktualiausių žinių portalas.